Projektą iš dalies finansuoja spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Deimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas vieno aktoriaus teatras. Labas rytas, prie mikrofono Sigutis Jačėnas. Šiandien toliau skaitysiu žurnalisto, redaktorius, rašytojo, vertėjo Juozo Keliuočio atsiminimus apie Vaižgantą. Parašyti 1961 metais, 2009 metais publikuoti Lietuvos rašytojų sąjungos mėnraštyje metai. Priminsiu, kad prieš savaitę baigiau toje vietoje, kur Juozas Keliuotis rašo apie konfliktą su dienraščio Rytas leidėjais, kai jis, būdamas vyriausiųjų redaktoriumi, savo iniciatyva pasveikino Juozą Tumą Vaižgantą jubiliejaus proga Kauno miesto rotušės gulbės salėje. Cituoju, po to mano ir Ryto leidėjų santykiai vis aštrėjo, o kilę nesusipratimai nuo pirmosios redagavimo dienos vis didėjo. Jie buvo ir ideologinio, ir politinio, ir taktinio, ir asmeninio pobūdžio. Ir aš, būdamas nepartinis prie savo norą ir per nesusipratimą buvau įtrauktas į partinių kovų sūkurį. Papuoliau į aštrų konfliktą su visomis tada buvusiomis Lietuvoje buržuazinėmis partijomis, nusivyliau visą to metu susmulkėjusią, supilkėjusią visuomenę ir buvau nušalintas nuo vyriausio redaktoriaus pareigų. Deimančiukų ieškotojas. Skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Tik baigęs mokslus ir pradėjęs dirbti, po 2 mėnesių atsidūriau gatvėje. Vienišas, nusivylęs, susipykęs beveik su visa vyresniaja karta. Mano sveikata pašlyjo. 1930 metais turėjau atlikti kareiviavimo prievolę, bet sveikatos tikrinimo komisija pripažino mane esant per silpno tarnauti kariuomenėje. Buvau pakviestas į užsienio reikalų ministeriją Eltos redaktoriumi, bet nepanorėjau tapti valdininku ir atsisakiau šio pakvietimo. Buvau dar pakviestas redaktoriumi į mūsų laikraštį, bet ir iš ten pasitraukiau. Anksčiau buvau numatytas literatūros ir žurnalistikos dėstytojų į filosofijos fakultetą, bet man viešai pasireiškus buvo atsisakyta tokios minties. Kurį laiką beviltiškai blaškiausi, didelio nerimo apimtas ir pesimizmo slegimas. Bet jauna prigimtis atsilaikė prieš pirmuosius tragiškus smūgius. Nusivylęs vyresniaja karta, ryžiausi savo veiklą nukreipti jaunuomenės link. Dar 1929 metais įsteigiau jaunesniųjų moksleivių žurnalą Ateities spinduliai ir kiek laiko jį redagavau. Mane ėmė lankyti jaunieji literatai ir greitai jų susispietė ištisas būrys. Taip 1930 metais suorganizavau ir suredagavau modernios literatūros almanachą Granitas. Tuo metu sąlygomis tai buvo sunkus ir sudėtingas darbas. Tačiau buvau ištroškęs darbo ir veiklos. Buvau, rodos, tam ir šiek tiek pasirengęs, baigęs Lietuvos universitetą ir Sorbonos universitetą Paryžiuje. Reikėjo ieškoti naujų kelių, bet kur ir kaip, aš to pats gerai nenumaniau. Aš pats buvau draskomas aštrių vidinių prieštaravimų, apimtas nuolatinio didelio nerimo. Galvojau, kad reikia veikti, reikia ieškoti naujų kelių. Reikia įsteigti savarankišką, laisvą, jokiomis dogmomis ir jokiais prietarais nesuvaržytą kultūros gyvenimo žurnalą, kuris išjudintų visą mūsų sustingusį gyvenimą, jį nuskaidrintų ir dvelktelėtų šviežių gaivių vėjų. Reikia jį pakviesti rašytojus, dailininkus, įvairių pažiūrų, kultūringų žmonės ir sutelktomis pastangomis ieškoti naujų kelių visose mūsų gyvenimo srityse. Reikia įsteigti žurnalą, kuriame aš būčiau tikras šeimininkas, nepriklausomas nei nuo leidėjų, nei nuo kokių nors partinių lyderių ar miesčioniškų prietarų kupinos visuomenės. Tokios mintys ar tik svajonės ir pagimdė savaitinį iliustruotą kultūros gyvenimo žurnalą Naujoji Romuva, kuriuo aš buvau ir steigėjas, ir leidėjas, ir redaktorius. Šis žurnalas išsilaikė ištisą 10 metų. Mintis jį įsteigti galutinai subrendo 1930 metų rudenį. Gruodžio 1 dieną turėjo pasirodyti pirmasis numeris. Tuojau ėmiau ieškoti spaustuvės, popieriaus patalpų ir reikalingo kredito, kol suplaukusi prenumerata jį padengs. Ėmiau teikti bendradarbius, lankyti ir kalbinti rašytojus, dailininkus bei mokslininkus. Vieną pirmųjų pakviečiau Juozą Tumą Vaižgantą. Jis entuziastiškai pasveikino šį sumanymą, mielai sutiko bendradarbiauti ir pažadėjo stengtis kiekvienam numeriu ką nors parašyti. Sutiko bendradarbiauti, nestatydamas jokių sąlygų, nepasiteiravęs, nei koks bus mokamas honoraras, nei kokia bus žurnalo kryptis, nei kokie bus jo bendradarbiai.
kai kurie tuo metu senieji rašytojai buvo taip susipykę, jog kviečiami bendradarbiauti iš karto pasakydavo, kad jei toks ar kitoks rašytojas bendradarbiaus, tai jis jokių būdų negalėsis tame pačiame leidiny darbuotis. Vaižgantui buvo visiškai svetimas toks jausmas ir požiūris. Tada jis pakvietė mane pasilikti pietų. Kaip tik tuo metu pas jį atėjo dar vienas svečias iš universiteto. Vaižgantas buvo puikios nuotaikos ir gyvai vaizdingai pasakojo savo įspūdžius iš latvių ir estų teatrų, kuriuos buvo lankęs. Paryškino, jog jų balerino skirtingai individualiai šoko ir čia pat ėmė vaizduoti, kaip šoko Latvija ir kaip šoko Estis. Tuo metu į saloną įėjo sukumpusi jo šeimininkė ir tarė: dvasiškasis tėvelį, prašau pietų. Bet dvasiškasis tėvelis į jos kvietimą nekreipė jokių dėmesio, o pasikėlė sutaną linksmai šoko baletą. Šeimininkė dar kartą pakartojo savo kvietimą, melancholiškai palingavo žilą galvą, paskui mostelėjo ranką ir išėjo. Tumas tik galutinai pailisęs ir uždusęs liovėsi šokęs ir mudu nusivedė į valgomąjį. Pietus buvo skanus ir sotus, bet jokiais svaiginamaisiais gėralais nepavaišino, nes pats jų visiškai negerdavo. Pietų valanda praslinko linksmoj, šviesioj ir bičiuliškai nuotaikoj. Juozas Tumas buvo toks paprastas ir nuoširdus, jog iš karto su juo imdavo jaustis jaukiai ir laisvai. Po kelių savaičių vėl aplankiau Juozą Tumą Vaižgantą pažadėto žurnalui medžiagos pasiimti. Radau jį sunerimusi ir susirūpinusi. Argi jūsų organizuojamas žurnalas dar išeis? Juk mieste plačiai pasklido gandai, kad jis jau žlugo, dar negimęs. Sako, jog pats suskubė susipykti su jo leidėjais ir kad dėl to žurnalas nepasirodysis. Konservatoriai klerikalai jau triumfuoja. Kanauninkė, žurnalas tikrai pasirodys. Leidimą jau turiu kišenėje. Su spindulio spaustuve jau sudariau sutartį dėl jo spausdinimo. Iš karto nereikės mokėti už tai grinais. Sutiko kredituoti. Kol suplauks prenumerata, atsilyginsiu vekseliais. Popierių irgi užsakiau ištisiems metams. Žinoma, taip pat kreditam. Tik administratoriaus dar neturiu. Pats susakinėjau žurnalui medžiagą, pats bėgioju po namus ją rinkdamas. Kvalifikuotų administratorių pas mus nėra, tai reikia surasti nors sąžiningą ir gabų žmogų, kuris bedirbdamas išmoktų savo amato. Bet kur ir kaip greitosiomis tokių žmogų rasti? Juk jūs pat žinote, kiek daug pas mus žlugo laikraščių ir žurnalų, vien dėl to, kad stokojama sąžiningų administratorių, reikės kurį laiką pačiam jo būti. To tai per daug. Būtinai turi susirasti administratorių. Kitaip niekas neišeis. Ir redakcijos sekretorius būtinai bus reikalingas, kitaip paskesi visokiuose redagavimo smulkmenuose ir negalės rimtai žurnalui vadovauti. Aš jums kiek galėdamas padėsiu. Be beletristikos, straipsnių ir recenzijų žurnalui teiksiu ir publicistinių, gyvenimiškų pastabų, kurių savaitiniam žurnalui būtinai reikalingus. Jei įkursi žurnalui leisti draugiją, tai sutiksiu būti jos nariu. Tik jūs pats nenuleiskite rankų ir nepasiduokite pesimizmui. Labai dėkui, kunigė kanauninkė. Tai bus labai didelė parama. Gal jūs sutiktumėte būti ir žurnalo redakcijos nariu? Tada nesijaučiau toks vienišas ir turėčiau su kuo nuolat pasitarti, o dabar dažnai net nežinau, kas priešas, kas draugas, kas nuoširdžiai pasiryžę žurnalui padėti, o kas nori tik jį žlugdyti, pasinaudodamas jam parodytų pasitikėjimų. Mielai sutinku būti redakcijos nariu. Žinoma, aš redakcijoje nesėdėsiu. Žurnalų interesais neprimdinėsiu. Ir jam rengiamos medžiagos kalbos netaisinėsiu. Aš tam per senas ir per daug turiu kitų darbų. Bet kartą į savaitę visada galėsiu ateiti į redakciją ir būti visiško jūsų dispozicijoje. Galėsiu jums padėti ir kilus nesusipratimams su valdžia, o jie bus tikrai neišvengiami, jeigu žurnalas norės būti aktualus ir gyvas. O valdžia kartais manęs ir paklauso. Paprastai sakoma, Tumas visiems padeda, visus užjaučia ir gelbsti. Dėl to negalima girdi jo visada paklausyti. Bet vis dėl to aš kai ką ir galiu. Kai kada išgirsta ir mano balsą. Sako, Tumas yra tautos veteranas, nors ir nepataisomas romantikas, idealistas ir svajotojas. Labai dėkui, brangus kanauninkė. Tai nuo šios valandos jūs, naujosios Romulos redakcijos narys. Sutarta. Žinoma, už darbo redakcijoje aš nereikalausiu ne cento. Jūs man mokėsite tik honorarą už straipsnius. Puiku, su visko sutinku. Žurnalas pasirodys ir jis reguliariai eis. Aš jums pamedžiosiu ir naujų bendradarbių. Tikiuosi, jog sutarsime. Aš tolerantiškas ir sugyvenamas žmogus. Tai gerai žinau, kunigė kanauninkė. O dabar eime pietų. Jie jau paruošti, tik šeimininkė laukia, kol svečias išeis. O jis neišeis, kol ji nepalaišins jos skaniais pietumis, ar ne taip? Čia kanauninkas pakvietė savo šeimininkę ir sakė dviem žmonėms padengti stalą. Po pietų aš išėjau ir vėl pasinėriau į žurnalų organizavimo darbą.
Buvau sustiprintas Vaižganto entuziazmo, jo palankumo ir pažado visada padėti. Juozas Tumas Vaižgantas su kaupu tesėjo visus žurnalui duotus įsipareigojimus. Ištikimai lygi mirties jame bendradarbiavo. Kartais man trumpam laikui leisdavo išvykti pailsėti. Tada pats eidavo redaktorius pareigas. Savo straipsnius dažniausiai pats atnešdavo į redakciją, nereikalaudavo pačiam jų atsiimti, kaip darydavo daugelis kitų žymių bendradarbių. Be straipsnių, recenzijų ir biletristikos dalykėlių beveik kiekvienam numeriui Vaižgantas pateikdavo gyvenimo nuotrupų, įvairių aktualių pastabų, kurioms spausdinti žurnale buvo įsteigtas specialus skyrius – pastabos. Niekad neteko su juo susikirsti. Pastebėjęs kurio nors klausimų mano skirtingą nuomonę, to jau nusileisdavo. Nors savo pažiūros nekeisdavo, bet nekeldavo jokių ginčių. Aš, žinoma, irgi vengdavo su juo ginčytis, jei dėl ko nors ir nesutikdavau. Visus jo rašinius ir pastabas spausdindavo be jokių pataisų. Jie buvo ranka rašomi, bet labai aiškiai rašysena. Didelėmis raidėmis, kad spaustuvės darbininkai galėtų juos lengvai perskaityti. Tik labai jautrus buvo korektūros laidoms. Joms pasitaikius nevengdavo korektoriaus išplūsti, bet plūsdavo jį vaizdingai, raiškiai ir sultingai. Tik nepiktai ir nieku būdu nekerštingai. Apskritai, kiekvienas jo pasirodymas redakcijoje buvo kaip šviesios saulės patikėjimas. Visada iš čia ateidavo linksmas, jaunatviškas, kupinas giedraus humoro ir šiltų jausmų. Visada atvykęs toj sukeldavo šviesią nuotaiką ir entuziazmą. Vaižgantas visada kiek tik galėjo stengdavosi visiems padėti ir visus gelbėti bėdai ištikus. Šiuo atžvilgiu jis esminę pagalbą suteikė ir naujai Romuvai. Kągi naujoji Romuva Tumo Vaižganto atspausdino? Pirmiausia, reikia paminėti jo biletristikos tekstus, būtent Kultūros vaizdai, Nei šis, nei tas, Audra kalnuose, visi jie buvo paskelbti 1931 metais. Pirmieji du tai Lietuvos gyvenimo vaizdai, kur panaudota ir etnografinė medžiaga, ir lietuvių liaudės būties motyvai, trečiasis vaizduoja autoriaus kelionės po Prancūzijos Alpes. Jame pasireiškia didelė meilė gamtai, sugebėjimas į ją giliai ir nuoširdžiai įsijausti ir sultingai jos gyvenimą pavaizduoti. Reikia paminėti ir jo kelionių po Italiją, Prancūziją bei Lietuvą aprašymus. Tai nekoks reportažinis kelionių įspūdžių aprašymas. Čia visa naudojamoji medžiaga gerai autoriaus sugromuliuota, individualiai išgyventa, visa išplaukusi iš jo turtingos kūrybinės asmenybės. Todėl šie kelionių įspūdžiai drauge yra ir grožinės literatūros kūriniai. Stabtelkime ties vaizdeliu Viena diena Nemajūnuose, publikuota naujoji Romuvai 1931 metais birželio 14 dieną. Juk tai nepaprastas kelionės įspūdžių aprašymas, o ištisa poema kupina kosminės gamtos poezijos. Tik proza parašyta, bet primenanti Anykščių šilelį. Tai tikras tumiškas Deimančiukas, tyras literatūros šedevrėlis. Čia Vaižgantas kaip senovis pagonis, garbina gamtą, žavisi jos stebuklais, visa savo būtybė įsijaučia jos paslaptis ir jos nuostabų į grožį. Patekęs į gamtos prieglobstį Vaižgantas savo bendrakeleivį Povilui Galauniai tarė: Povilai, tu jau nusiaukime pušnis, nes vieta, kur atsiradome, šventa yra. Nuštilkime plepėje pašalinės istorijas, nes manęs legė šventyklos kilnumas. Ar užmiršai, kaip nustėra žmonės, įėję į rūmą, kur Dievas gyvena? Pagerbkime didžiąją gamtos dvasę ir kepurės nusimdami, nes vis tiek prakaitas rovėmis žliaukia. Apsidairyk, niekur aplink gyvo žmogaus, o jok darbo žymių visur. Ne mažiausios negyvos vietos, plikų uolynų, žvirgždynų. Bene daugiausia Vaižgantas naujai Romai bus davęs literatūros istorijos ir kritikos straipsnių bei literatūrinių recenzijų ir bibliografinių informacijų. Apie Salomėją Nėrį jis entuziastiškai atsiliepia ir prisipažįsta, jog jos poezija jį visai pavergė. Cituoju, 49 miniatūros, po 3-4 posmelius, lyg šilkinių siūlelių ir biseriniais poterėliais įsiuvinėti vaizdeliai. Miniatūros, už kurias tačiau tenka mokėti, kaip už didelius paveikslus. Citatos pabaiga. Recenzijos pabaigoje humoristiškai ir bičiuliškai jaunąją poetę įspėja. Cituoju, Saliamutė, sukalbėk padėkos poterėlį, kad kunigas Maliauskas, ar kas jam lygus, neskaito poezijų, nes jei paskaitytų, oi duotų už tai, kad nuogabėgio į mišką, kad be bažnyčios, be altorių, kad bevelį į krematoriumą ir dar už kai ką. Citatos pabaiga. Publikuota naujoji Romovai 1931 metų gegužės 10 dieną. Deimančiukų ieškotojas. Skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Šiandien tiek. Toliau žurnalisto, redaktorius, rašytojo, vertėjo Juozo Keliuočio atsiminimus. Apie Vaižgantą skaitysiu kitą savaitgalį. Iki.
Projektą iš dalies finansuoja Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Deimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras.